Labas vakaras, nu ką, sveikinam visus su čempionų titulu, sveikinam mūsų fanus svarbiausia. Sveikinu savo žaidėjus, kuriems sezonas tikrai buvo ilgas ir alinantis. Puiku. Nebus klausimų, jo? Truko visko. Mūsų žaidimas visiškai nebuvo panašus į tą, ką mes demonstravom viso sezono metu. Didžiulė pagarba vyram, kad jie sugebėjo ištraukti seriją, nes būtent tai reikėjo padaryti, ją paprasčiausiai ištraukti. Jeigu galvojame apie varžovus, jie, kaip sakant, sistemingai ruošėsi sezono pabaigai, jie tikrai buvo puikioj sportiniai formoje, jie mus bausdavo už kiekvieną klaidelę, kurių mes darėm labai daug. Ir reikia pripažinti, kad tikrai jie žaidė labai gerai. Jie, aišku, yra labai gerai treniruota komanda su aibe veteranų, kurie moka nubausti už kiekvienas smulkias detalės. Ir sakau, gaila, kad neparodėm geriausio savo krepšinio, bet čempionai, kaip sakoma, neteisiami. Nežinau, Brandonas visą sezoną jis neturi jokių problemų su energija. Jisai tikrai eina aria keliais. Sakau, vėlgi, aš jam net pastoviai... Tai yra vienas iš tų žaidėjų, kuriam paprasčiausiai reikalauju tu kaip treneris, kad jis nuimtų gazą biškį. Nes jisai per tą savo didžiulės emocijas užsivedimą, jisai pridaro labai daug klaidų. Ir sakau, tai vien tik tai už begalinio noro eiti visur padėti, visur kažką sutvarkyti, kažkur kažką vėl padaryti. Jis toks kaip labai hiperaktyvus tikrai ir visur nori būti vienu metu, bet aišku, krepšinio komandos, jos turi savo taisyklės, jos turi savas taktikas ir jisai kartai su ta didžiulė energija nubėga ne ten, bet sakau, čia duok dieve, kad vis laiką būtų tokios problemos, nes kiti paprasčiausiai nebėga. O tas bėga vienu metu į tris vietas. Tai, sakau vėlgi, yra fantastiška situacija, nes jam yra ne per daugiausia tų metų ir jis tikrai, aš galvoju, su kiek laiko apsipras tam aukščiausiam krepšinį ir jisai sugebės tą biškį aprimti ir jis bus dar geresnis. Nežinau, sakau, jisai tikrai jau tą mokėjo, jo kaip sakant, jo talentas yra didžiulis, jeigu jūs kažkiek stebėjot jį pernai metais, jisai labai daug Monake žaisdavo, paprasčiausiai pasiimdavo kamuolį, jis net mesdavo tos taip vadinamus stebekus tritaškius iš penktos pozicijos, kas rodo, kad jisai turi didžiulį arsenalą, pas mus jis to arsenalo... Ne, va mano dainos eina jūs čia mane, aš nekėt vardas. Tai jo dar idėja čia buvo, per daug išpūstas dalykas. Bet nieko, sakysim, tikrai jisai kažkiek tai net arsenalą mes jo mažinam vardan komandos gerumo, nes būtent koncentruojamės į kai kuriuos dalykus, kad jiem reikia. Pas jį tų, angliškai tariant, skilsų arsenalas yra didžiulis. Sakau, jo pėdų darbas yra kažkas fantastiška. Pamatytumės, kaip jisai žaidžia futbolą. Jis dabar galbūt turėtų žaisti ne serijoje, būt kur nors Rusijoje. Taip kad, sakau, jis yra fantastinis futbolo žaidėjas, kas rodo tikrai, kad jis, nu, sakau, jis galvoju, turės galimybės visas eiti dar didžiulį žingsnį į priekį. Sakau, vėlgi, jūs manęs klausėt visų tų dalykų, aš nežinau, ar jam padėti atsipalaiduoti žmogaus vidų neįlysė vis tiek. Klausėt, kodėl tas nežaidžia, nu, paklauskit pas juos. Gal, bet, nu, taigi ne vaikai yra, nežinau, vienas sėdi Stambule jau, kitas sėdi Barcelonoje, nu ir kas.
Bet jeigu tu kovotojas, tu ateini ir atidirbi, ir atžaidi, vis dėlto tu juk nori būti čempionas kiekvienais metais. Nežinau, man keista, kodėl mes taip subirėjom serijos metu, bet, sakau, to užteko. Jeigu taip kalbant apie tą situaciją, kai jau paaiškėjo, kad žaidėjai turi susitarę kažkur tai kitų kontraktus, kaip įmanoma sukontroliuotai Europoje, ar įmanoma pakeisti? Galvoju, kad čia tik tai lygos turi federacijos ir kitos situacijos jau aibę metų tai vyksta, tai aš galvoju, labai natūralus procesas. Ir nesukontroliuosi to. Sakau, vėlgi, mes sugrįžtam, kad mes norim turėti kuo daugiau lietuvių pas save komandą, nes atrodo, jiems svarbiausia yra laimėti šitą titulą. Bet šiais metais, sakau, jeigu įmant Brandono pavyzdį, tai Beno, kuris paprasčiausiai, Beno jau yra visko matęs, jisai eina ir žaidžia. Ir sakau, jį kažkiek tai šiais metais jis būtų dar geresnis, jį pristabdė tik tai biški bloga sėkmė, kaip sakoma, ir traumos. Nu, dar bus, nes tikrai geros dainos eina. Kiek Pauliui Jankūnui buvo sunki šitą finalą seriją, dar atsimino Eurolygos sezoną, tu jūs minėjot, kiek daug nepasakytų dalykų apie Paulių, mes matėme. Paulius pasakys, arba daktarai, jeigu jum įdomi, aš čia ne mano ta. Pauliui reikės laiko pabūti be sporto, gerokai jisai, taip kad, vėlgi, Paulius irgi, aš jūs turit suprasti jo karjerą. Būdavo aibė metų, jisai baigdavo sezoną Žalgirį, jisai iš karto važiuodavo į rinktinę ir be atostogų žaisdavo. Ir taip aibė metų, taip, aišku, su 33, ten 34 metais, tai yra be galo sunku. Bet vėlgi, mes vis dėlto turėjom būti geresni po Belgrado. Bet yra ką švesti, sezonas istorinis. Ne tik laimėjom ir titulų, bet ir patiko žmonėm, kaip mes žaidėm, kaip mes elgėmės, ką mes reprezentavom mažą komandą, kuri gali pasiekti daugą, kuri buvo galbūt Margarita paleido. Reprezentavo tikrai, kad visos komandos Eurolygoje gali laimėti čempionų titulą. Mes galbūt buvom vieną gerą kėlinį nuo to titulo arba dar rimčiau į jį kabintis. Ir tai rodo, kad viskas yra įmanoma. Ir aš manau, kad Žalgirio fanai tikrai gali didžiuotis šitą komandą. Nu, aš žinau, kad aš netreniruoju, sakysim, tokio komando, kuri gali permušti visus pinigais. Tai jeigu tokia ateis situacija, mes iš naujo darysim kažką. Žalgiris tikrai nebus, kad jie pradės darbą nuo rytojaus ir bus nepasiruošę. Mes esam pasiruošę visokiom situacijom ir manau, kad darbas tęsis. Aš sakiau, Žalgiris dabar yra kitoks, yra jau Europos topas. Ir visi tą žino, ir aš jau tą sakiau aibę kartų, kad tai yra elitinis Europos klubas. Jeigu skaičiuojant apie elitą, tai ne viskas susideda tik tai pinigus. Susideda ir organizacija, ir bazė, ir fanai, ir miestas, ir valstybė, kurioje mes gyvenam, kurie eina iš proto dėl krepšinio ir taip toliau. Taip kad Žalgiris, nesakau, kad galbūt kiekvienais metais eis iki ketverto, bet turi visas galimybes kautis ir bandyti kiekvienais metais būti dar dešimtukė ar aštuntukė. Ar tie dabar tas atostogų metas ir ne apie tos atostogų, visiškai ramės, nereikia nieko sugalvos, gal turit užsibrėžę kažkokius limitus dienas, kada norėtumėt nusipręsti, kad kitą sezoną ką padarysi? Nu, aš irgi 2-3 dienos pagalvosi, daugiau mažiau nusiraminsi ir priimsi sprendimą. Kaip sakant, šnekam su agentais, žaidėjai šneka su agentais, visos tos situacijos išaiškės labai greitai. Galbūt reikia kažkiek tai tik tai atsipalaiduoti, kažkiek atitrūkti nuo šito streso ir stresinių situacijų ir priimti geriausią sprendimą visiems ateičiai.
Na, pakai, kad tavo dainą uždėtų. Kitam sezonui. Šitą norėjau paklausti, vienas iš gražių akcentų yra, pernai buvo mažiau, ką reikėjo padaryti, tai labai daug vaikų reikėjo sukelti šį kartą. Ir vienas iš dalykų, ką padarė, tai po pasveikimo varžovus nuėjot vaikus visus sukelti. Kokie 6 gal buvo? Ne, 4 buvo, kaip ir pernai. 4 buvo? 4. Buvo 2... Neprisidariau dar nei vieną. Tai kaip jums tas momentas, kad visi vaikai... Tai aš galvoju, kad visą laiką juk švęsti reikia viską šeimoj. Yra labai fantastinė situacija, kadangi esam artimi su visais žaidėjais, su jų žmonom už aikštelės ribų. Aš galvoju, kad tai paėda tikrai kasdieniniuose santykiuose. Vis dėlto Žalgiris ir yra viena didžiulė šeima. Ir tai daro Žalgirio atmosferą išskirtinę. Na ką, noriu pasveikinti žalgiriečius su tikrai puikia pergalė, su puikia serija. Jie pelnytai laimėjo, geresnė komanda, tai įrodė žaisdami visą sezoną ir Eurolygoj. Ir čia nėra ką kalbėti, nugalėjo paprasčiausia geresnė komanda. Šiandien mes negalėjom nieko šiai dienai prieš pastatyti, kovėmės, aš dėtingas mūsų vyram, už energiją, už norą. Tas meistriškumo trūkumas pasijaučia ypač gale rungtynių, kada reikia laimėti. Bet aš manau, mes buvom subūrę gerą kolektyvą, pakankamai stiprų konkuruoti Žalgiriu ir manau, kad serija pavyko ir tiek mum, sakykime, nors man antra vieta mane netenkina, tiek Žalgiriui. Na ir manau, žiūrovam buvo įdomu, lankomumas buvo geras, vienu žodžiu visi patenkinti. Treneri, kaip jūs vertinat visą sezoną? Na, matot, komanda nesidaro per vieną sezoną, per vieną dieną. Aš esu ne kartą minėjęs. Jeigu imt nuo pradžios, mes pakeitėm 8 žaidėjus, yra nauji 8 žaidėjai mūsų komandų. Jie turėjo vienas prie kito kažkaip prisitrinti. Tas vyko sezono metu, buvo labai daug traumų, jau ne kartą minėjau, buvo lūžių. Niekad nemačiau, kad komandoj per vieną sezoną tiek žaidėjai patirtų lūžių traumų. Na, aišku, automatiškai praleidė daug laiko, po 1,5, po 2 mėnesius nežaidė, vėlgi atima to susižaidimo momentus. Na, bet aš manau, į galą sezono mes vis tik tapome komandą, mes turėjom labai sunkią seriją su Neptūnu, bet iš jos sugebėjome išspausti maksimumą, mes turėjom labai sunkią seriją su Žalgiriu, bet aš manau, nei vienas iš jūsų nepasakysit, kad mes nekovojom iki galo, taip, mes pralaimėjom, bet mes, aš manau, buvom tolygus varžovai Žalgiriui. O sezonas buvo įvairiai, buvo ir gerų, ir blogų rungtynių, tai būna. Svarbu, kaip Antanas Reika sako, ne kokios formos tu esi spalį, bet kokios formos tu esi gegužį ir birželį. Tai mes tą formą parodėm, aš manau. Nebūtų klausimų, tai... Dar yra kažkas. Treneri, jūs galvojate apie permainas Lietuvos ryto komandai, vasarą, kiek tu galėtų būti sudėtyje ir ką galvojate? Negalvoju. Tai sužinot mano padėtį, negalvoju nieko, ką aš galiu pagalvoti. Ateis, kas dirbs, tas ir žiūrės. Aš esu nekartą sakiau, esu, kaip rusai sako, palievoj komandir, man duotas uždavinys, aš ją vykdu. O yra klubas, yra, jie daro keitimus, komplektacijas, jie tą ir žino, čia klausimas jiems, čia ne man. Klubo vadovai jūs prašė palaukti ir neprašė kantrybės. Kaip jums sekėsi šitoje finalo serijoje galiausiai? Nu, ką man sekėsi? Aš dirbu savo darbą. Dirbau iki sezono pabaigos irgi pačių rungtynių, sakykim, pabaigos. Dar šiandieną turėjom gal neblogus šansus, visiškai neblogus, jeigu būtume sužaidę solidžiau galą ketvirto kėlinio. Na, ką, aš kantrybės turiu, laukiu. Atidirbau tiek, nežinau, ką turi to meni, kokios kantrybės man. Treneri, o ką jūs apie savo ateitį galvojate, ieškosite klubo kitam sezonui? Na, ieškosiu turbūt dar. Dabar negalvojau, dabar dirbau šitam klube. O čia yra normali situacija. Mano kontraktas šiemet baigėsi su rytu, jis nepratestas. Ir lauksim kažkokių pasiūlymų.
sezone rimo? Na, aš nežinau, aš nematau, ko gailėtis. Mes dirbom, aišku, visada gaila, kai tu neįvykdai kažkokio uždavinio, nes aš manau, kad mes buvom pajėgus žengti Europos taurę į play-off stadiją, bet nevykusiai sužaidėm namie su Zenitu. Visiškai nevykusiai išvykoj su Italais. Na, gaila, turėdami gan pajėgę komandą, ką mes parodėm ir dabar gale sezono, žaidami su Žalgiriu, su Neptūnu. Nesugebėjome vidury sezono to pajėgumo išreikšti, to gaila. Aišku, būčiau neteisus, jei sakyčiau, kad negaila, kad nesusikom su Žalgiriu ir nelaimėjom žiedų, nes mes to norėjom, nežinau, komanda turbūt norėjo labiau negu aš pats, tą mes parodėm aikštelėje, dėja mums nepavyko. Ką čia daugiau gailėsis? Nieko, dirbam savo darbą kiekvienas. Na, aš nežinau, sunku spręsti, aišku, buvo daug pradžioj vasaroj nesklandumų, kol stabilizavosi klubo ta situacija, nes mes turbūt iki Liepos vidurio nežinojom, kas bus mūsų dalininkai, kas bus sponsoriai, kas yra prezidentas. Perimti dokumentus nebuvo turbūt paprasta, bet čia turbūt klausimas daugiau administracijai, nes aš kaip treneris žiūrėjau, kaip sukomplektuoti komandą. Aišku, atsiradus Linui Kleizai, tą daryti pavyko lengviau. Aišku, kaip ir visada, nebūna, kad tu 100% susirinki tokius žaidėjus, kokius tu norėtum. Mes irgi pridarėm klaidų, bet tas visas klaidas, ką mes darėm, prisimu savo, kadangi klubas nepadarė nei vieno sprendimo be mano žinios. Na, mums teko atsisakyti dviejų žaidėjų, aš gal galvojau, kad mes vidury sezono dar kažkokiu vienu užsieniečiu, kadangi turėjom limitą pasistiprinsim, bet taip neišėjo. Na, sunkus kelias, pirmi metai, visi mokosi, nauji žmonės. Bet aš manau, mums pavyko šiemet turbūt daugiau pritraukti žiūrovų negu pernai. Aš negaliu nieko pasakyti, nes aš tik atėjau į galą sezono. Finalai parodė, kad tikrai mes nemažai žiūrovų ir tam pusfinaliai su Klaipėda pritraukim. Manau, kad klubas geram keliai. Kaip toliau vystysis viskas klubo vadovų rankose ir bus matyti. Bus pergalių, klubui bus gerai, nebus pergalių, bus problemų. Vienas kelias.